Čia Anykščio mašina deganti yra Anykštys. Čia aš panaudojau šitą reikalą, bet baigėsi dėja. Atvažiuoja, tikėkimės, kad gaisrinė, nes van matote, kokia ugnis po apačia baisi. Eina savo, siautalinga kokia. Ojei, tuoj čia bus sprogimas. Kas čia bus? Kas, Juliu, tuoj čia atsitiks? Raudonas gaidys mašina apsigyveno. Aš ją va iki čia daivairavau, kol užsidegė. Tenais kas, gaisrinė? Jo. Gerai. Ojojoj. Gaisrinė jau čia. Puiku. Žmonės gesina. Čia Anykščio mašina vis dar. Čia ne juokas. Kol kas sustabdau filmavimą. Reikia pasirūpinti.